tame, kad šiuo atveju mes norim paprasčiausiai pasižiūrėti kūno adaptacinės galimybės. Mes visi turim taip vadinamą buferinę zoną. Jeigu ta buferinė zona yra plati, tai kad ten kažkur kažkas atsitiko, neturi jokios įtakos. Ir taip ten mes esam tada atsparūs. Ir todėl yra dalykas toks, kad ten, sakysim, pavyzdžiui, šalia buvo besisnarbliuojantis, bečiaudėjantis, mums buvo bloga diena, mums ten, sakysim, aprėkė viršininkas ir panašiai, nieks neįvyks. Bet jeigu, sakysim, mes turim siaurę buferinę zoną, šalia buvo besisčiaudintis ir besisnarbliuojantis, mums aprėkė viršininkas, namie susirgo vaikas ir kitą dieną pas mus 40 ir mes galim pasiekti. Taigi ten ateina kalba kuo platesnė buferinė zona, to mes turbūt mažiau tos dalykus reaguojame. Tai dabar lygiai tas pats atsisakome. Ir dabar sakysim iš karto, sakysim, kaip jūs galite pasakyti, kad sistemoje irgi yra truputėlį tam tikrų niuansų. Yra vienas dalykas, kad sakysim, jeigu jūs taip žiūrėsit, taip, vienas dalykas, jeigu žiūrėsit, kaip kūnas adaptuojasi išlaikyti maksimaliai ranką. Tai pirmas dalykas, jo postūro nepasikeitė. Kitaip tariant, jo postūro nepasikeitė. Jis prispaudė, viskas tvarkoja. Čia mes matom papildomą stabilizacijos strategiją vienas. Tai teisingai buvo pastebėta, atsirado tremoras. Tai kitaip tariant, tai rodo, kad jungiasi papildomi judesio centrai. Tai yra gilieji judesio centrai, kurie, sakysim, sąlygoja, kad atsiranda tas, reiškia, mažo amplitudinis tremoras. Tai kitaip tariant, jo atveju, jisai pajungė stipriai raumenį, jisai buvo viskas vietoj, viskas tvarkoja, bet visas raumuo jau virpėjo nuo įtampos. Tai, kas rodo, kad gali būti buferinė zona, čia yra žymiai mažesnė. Tai, atsirado dar vieni problemos, va, ne paskutiniai buvo. Didasai. Dar šiam batam kokią nuolaidą pasakysim. Ne taip stiprus. Aš nepaukčiau. Matot iš karto stresą. Taip, kaip ten, kaip mes kalbėjom, kvėpavimo užlaikymas yra stresas. Kūnas jau registruoja. Taip ten, sakysim, šiuo atveju jūs galite iš karto pasakyti, kad jūs jau turite teigiamą testą. Nes jūs matot šitą ir papildomas visas kompensacinės strategijos, kurios yra įmanomas. Taip ten, kūnas valdomas. Jisai daro dar vieną dalyką, jisai įjungia bicepsą, kada kūnas jaučia, kad platus iš nugaros viską. Jisai jungia papildomai bicepsą, jisai jungia diafragmą, jisai sulaiko kvėpavimą, visas įmanomas strategijas, kad išlaikytų. Pažiūrėsim kitoj pusėje. Sukaskam. Šita pusė yra daugiau mažiau, taip? Bet dabar žiūrėkim labai paprastai. Taip tariant, jisai dabar nusėdė batus. Ir aš dabar padarysiu labai paprastą dalyką. Aš padarysiu tik vieną dalyką. Aš vėl jau pėdą truputėlį parplėsiu. Taip tariant, duosiu grįžtamą informaciją šiek tiek į... Parėsi dabar. Gerai. Ir lygiai taip pat truputį praplėsiu pėdą. Bet dabar aš negaliu net pridėjęs jėgos. Taigi taip tariant, reikia suprasti taip, kad jeigu avalynė jums nors truputį spaudžia ir jūs galvojate, jūs ją išnešiosite, pakeitimai gali būti bet kur priklausomai nuo jūsų kūno galimybės kompensuoti. Vienu atveju
Mes pasakėm, šitas žmogus gali nešiuoti per mažus batus, šiek tiek, kurį laiką. Nes jo atveju pasikas kenčia. Jam spaudžia pėdą, bet kenčia pasikas. Nugar. Stabilizacinė sistema. Tai kitaip tariant, jeigu su tais batais ateis draugas, jam pasakys, eina mašiną ištrauksim. Jisai išeis traukti mašiną, ką jisai traumos? Nugarą. Jisai pasakys draugui, tai tu durnas mane pasikvietė į mašiną ten. Bet problema tai buvo ne mašinai. Problema yra iš to, kad ta trauma yra prognozuota. Ir trauma jau buvo dėl avalynės. Taip?